Gerai, o dabar tęskime mūsų konkursą. Už šios užuolaidos jaudinasi vienas vyriškis. Tai yra Jonas Jackevičius. Žiežmarių kultūros centro solistas. Akomponuoja Aušra Gakaitė fortepijonas ir birbynių trio. Kaip Žiežmarių kultūros centro solistas, Jonas Jackevičius dainuoja 7 metus. Daug koncertuoja kartu su Žiežmaros vyrų vokaliniu ansambliu ir kapela. Jonas Jackevičius laukiamas ir šiltai sutinkamas Kaišiadorių rajono klausytojų. Oh,
Yeah.